Kuda si štěle? Pavagė kamuolį Tadičius. Perdavimas ir Broetto. Vežiavičius. Sutrukdė vienas kitam čia suduviečiai. Puik. Sugrįš apie ją po štai šio epizodo ir kaip dabar nesugeba įmušti iš tobulos situacijos riteriai, ataka dar nesibaigė. Ir Traorė, ir Donatas Kazlauskas turėjo. Pasijungęs, pamatė, labai gerai pamatė komandos draugą, dar smūgis ir šį kartą Rafaelis Broetto. Galimybė hektrikui, bet liko neišnaudota. Manolis Davidas ir Rafaelis Broetto. Gelbsti. Traorė spėjo prie kamuolio, jis ir dar viena neišnaudota Ladžio Traorė galimybė. Francis Kerime būdos aikštelėje, perdavimas smogis ir Rafaelis Broetto. Tikrai dar yra, kurie sustiprintų čia Tadičius šansas ir... Smūgis į Rafaelis Broetto, wow! Gautos aikštelė, ten Broetto turėtų gaudyti kamuolį, tai kur yra, užtikrinti žaidžiasis Brazilas. Taip pat vienas iš Panevėžio girio atakos, Vidiamontas. Į tolimą į kampą taikė Vilnietis, Kerime kairė kojų švartą. Atremia, Broetto atremia. Smūgis iš toli, Rafaelis Broetto. Ir dar kartas bandymas į... Yra nuspalvintas žaliai baltomis spalvomis. Karolis Šilkaitis, gražu, Matulevičius ir Rafaelis Broetto. Čia smūgis ir Broetto gaudo kamuolį artimą, į vartų kampą skrėjo kamuolys. To... Vaitį. Broetto smūgį atremė. Broetto smūgį atremė. Keliamas kamuolys ten, čia Broetto. Rafaelio Broetto dar kartą gelbsi savo komandos vartus. Tačiau kamuolio nesulaukia, čia tolimas perdavimas ir Rafaelis Broetto išmušė kamuolį.
Moškino atkelia kamuolį į baudos aikštelę ir ten karaliauja Rafaelis Broetto. Bernas. Ir čia vartininkas. Rafaelis Broetto. Perdavimas į baudos aikštelę. Smūgis! Semiras Kerla. Ties pusėje keliamas kamuolys. Čia sumaištis. Vežiavičius. Smūgis. Broetto, wow. Taip ir daro ir dar kartelį. Rafaelis Broetto. Pas. Kelias prieigose. Keliamas kamuolys ten ir Rafaelis Broetto. Karaliauja. Savo baudos aikštelėje. Dar vienas prieš galima pareikšti. Kiausiai vietu iš to.